su jumis laida Pagaliau savaitgalį. Šiandieną mes keliausime po Neringos apylinkės, o mano laidos herojus bus Martynas Tyla. Savo kelionę į Neringą, kaip ir kiekvienas iš mūsų, Goda pradeda Klaipėdoje. Kaip žinia, į Neringą galima pakliūti keliais būdais – persikelti keltu į Smiltynę arba nuplaukti laivu tiesiai į Juodkrantę ar Nidą. Goda pasirinko pastarąjį variantą ir keliaus tiesiai į Juodkrantę su laivu Forelė. Pajūris yra neįsivaizduojamas be vandens transporto. Esu prie laivo Forelė, kurių pasaulyje yra tik tai du. Šiuo laivu jūs galite patekti į Juodkrantę. Laive yra baras ir didelės atviros erdvės, kuriuose galite žiūrėti nuostabius vaizdus. Labą dieną. Labą dieną. Goda. Labas. Ar galiu užeiti pas jūs į kapitono kajutę? Labai prašom, noriu pažiūrėti. Prašom. Kaip suprantu, čia yra laivo šturvalas ir jisai valdosi tiesiog su kimu, ne? Taip, vairuoji ir valdai laivą. Kaip mašina? Taip, panašiai. O čia kam čia va šitiek daug visokių mitukų, kuriuos norisi paspausti? Čia valdymo pultas yra, kur viskas čia šviesos, žvedimas ir visi. Wow. Visą rugpjūtį, kiekvieną dieną, laivas Forelė išplaukė iš Klaipėdos kruizinių laivų terminalo ir per porą valandų pasiekė Juodkrantę. Keliautojams itin patogu automobilius palikti Klaipėdoje ir su dviračiais persikelti tiesiai į Juodkrantę. Šiuo laivu ne tik keliaujama. Pirmame laivo Denyje veikia 40 vietų turintis baras, antrame Forelė Denyje yra šokio aikštelė, atvira terasa ir salonas su sėdimomis vietomis. Šitame laive yra didelės erdvės, kuriuose galima švęsti įvairiausias šventes, netgi rengti diskotekas ir grožėtis nuostabiais vaizdais plaukiant į Juodkrantę. 24 metrų ilgio laivas Forelė buvo pastatytas 1934 metais Vokietijoje. Tai unikalios konstrukcijos laivas. Pasaulyje buvo pastatyti tik du tokie laivai. Tai buvo vienas pirmųjų Flensburgo įlankos motorlaivių, pradėjęs naują laivybos etapą. Jau tada 23 metrų ilgio laivas, kuriame nėra nei vienos tuščios patalpos, garsėjo patogiomis sąlygomis keleiviams, skoningai rengta kajute, šildymu iš čiaupo bėgančių šiltų vandeniu. Anuomet tai buvo negirdėtas komfortas. Karo audras pergyvenusi Forelė išgarsėjo praėjusio amžiaus viduryje, pradėjusi legendinę sviesto laivybą, sviesto ir kitų maisto produktų gabenimą iš Danijos į Vokietiją. Foreliai teko paplaukyti ir Elbės upėje, kol pagaliau įspūdingą istoriją turintis laivas pateko į mūsų Kuršių marių vandenis. Nors jam daugiau kaip 80 metų, jis atnaujintas, saugus, o juo keliaudami iškylautojai patiria neišdildomų įspūdžių. Kelionė Forelė ypač patogi norintiems trumpam užsukti į Neringą, nes laivas tą patį vakarą sugrįžta atgal. Ačiū Jums labai iš nuostabią kelionę. Ačiū. Taip gerai buvo, kad nesinori net išlipti, grožėjausi nuostabiais Lietuvos vaizdais ir tikrai dar čia sugrįšiu. Forelė laivo įgula, kurią sudaro trys nariai, kapitonas, mechanikas ir upeivis, paliko tokį šiltą įspūdį, kad tikrai norėsi sugrįžti ir vėl. Šiemet vasara kitokia. Be tolimų kelionių, egzotiškų kraštų, tačiau tai puiki proga naujai patirti savo vasaros rojų Neringoje. Išbandyti lėtą į turizmą neskubant ir neskuodžiant, o mėgaujantis ne tik jūros, bet ir miško maudynėmis. Taip jums nepasigirdo, šiemet Neringa siūlo išmėginti japoniškas miško maudynės. Shinrin Yoku – panirti žalias pušynų bangas ir ilgą metų nuovargį pakeisti džiaugsmu. Miškai dengia net 70% Kuršių Nerijos teritorijos. Didžiąją dalį jų sudaro spigliuočiai – pušynai, kalnapušynai, kadagynai. Miškus remia kopos, marios, jūra bei palvė. Net ir Neringos miestą sudarančios gyvenvietės skendi medžiuose, o šalia Nidos ir Juodkrantės yra išlikusių sengirės plotų. Miško maudynių praktika gimė Japonijoje, kur dabar veikia dešimtis sertifikuotų miško terapijos bazių, kuriuose kasmet apsilanko milijonai žmonių. Sąmoningas buvimas miške itin sveikas šiuolaikiniam miesto rutinoje paskendusiam žmogui. Gerėja nuotaika, susikaupimas, mažėja nerimas. Didėja energingumas, gerėja miegas, o antimikrobinėmis savybėmis pasižymintis medžių skiriami aliejai fitoncidai padeda stiprinti imuninę sistemą. Miško maudynės – puiki proga mišką paversti šios vasaros atostogų herojumi. Šiais metais sukanka 20 metų, kai Kuršių Nerijos pusėsalis buvo įtrauktas į UNESCO pasaulio paveldo objektų sąrašą kaip kultūrinio kraštovaizdžio vertybė. Tai saugoma teritorija, kurioje apsilankę žmonės stengiasi po savęs nepalikti jokių pėdsakų.
Šiandien mes aplankysime šių metų Neringos naujienas, vietas, kurios kviečia keliautojus, artimiausia mūsų stotelė Preilos kopa. Aš pasiruošusi užlipti į Preilos kopą, jos aukštis siekia net 53 metrus. Ji vienu metru yra aukštesnė už Nidos Parnidžio kopą. Tad lipu pasižvalgyti ir aš, kiek žinau, atsiveria nuostabus Neringos vaizdai, netgi ir Kaliningrado sritis matosi. Ši kopa jau seniai traukė lankytojus. Žmonėms pradėjus čia aktyviai lankytis, ėmė slinkti smėlis ir buvo nuspręsta įrengti laiptus ir apžvalgos aikštelę. Nuo šios vasaros Preilos lankytojai jau gali užkopti 53 metrų aukščio kopą ir pasigrožėti kvapą gniaužiančiais Kuršių Nerijos vaizdais, marių ragais, Preilos gyvenvietę, kalnapušynais. Vaizdai labai gražūs į visas puses, o kelios kreivos pušės ant kopos viršūnės padaro ją labai fotogenišką. Iki šiol Preila neturėjo ypatingo traukos objekto, o nuo šios vasaros vis daugiau poilsiautojų suks ir į Preilą. Na ką, pusė kelio įveikiau ir aš. Lipam toliau. Žiūrėkit, marios matos. Nerealiai. Na va, vis dėlto ir aš įveikiau tos 53 metrus į viršų. Ir tikrai atsiveria nuostabus vaizdas į marias. Atplaukti Neringą ir neusukti Nidą būtų nuodėmė. Girdėjome, kad Bardų skverelyje nuo šios vasaros Vytauto Kernagio kūrybos gerbėjus džiugina vieną naujieną. Vasaros sezoną pasitikusi Neringa kviečia visus į muziką suskambusi Bardų skverelį, kuriame galite išgirsti legendomis ir istorijomis apipintų maestro Vytauto Kernagio dainų. Jas galite klausytis visiškai nemokamai, užsisakę jas svetainėje 88.lt. Va, matome, kas dabar groja. Na va, užsisakiau ir aš dainą sau. Širdelė mano, o kodėl tu liūdna? Urbo kalno švyturys dar vadinamas Nidos vizitinė kortelė. Jis išgyveno du pasaulinius karus ir padėjo laivams orientuotis jūroje. Pirmasis Nidos švyturys Prūsijos karaliaus potvarkiu buvo pastatytas 1873 metais. Tai buvo aštuonbriaunis raudonų plytų statinys, kuris puikiai veikė iki antrojo pasaulinio karo pabaigos. Jo link vedė 200 akmeninių laiptelių, kurie išlikė iki šiol. Šiuos akmeninius laiptus klojo prancūzų kariai per Prancūzijos Prūsijos karą patekę į vokiečių nelaisvę. 1945 metais besitraukiantis vokiečių kariai susprogdino pirmąjį Nidos švyturį. Jos keveldros iki šiol guli visai šalia naujojo švyturio. 1953 metais buvo atstatytas gelžbetoninis cilindro formos švyturys su horizontaliomis, raudonomis ir baltomis juostomis. Šių metų naujiena ta, kad švyturys atvėrė duris visiems norintiems. Tad galite užlipti ir jūs pasigrožėti nuostabiais vaizdais. Labą dieną. Šis švyturys ypatingas tuo, jog jisai perspėja laivus, jog čia uosto nėra. Yra šešios lempos, dega tik tai viena ir ji užsidega tik tai saulį nusileidus ir užgesta saulį pakilus. Šiais metais švyturys pirmą kartą atvėrė duris lankytojams ir kiekvienas norintis gali pakilti viršų ir pasigrožėti atsiveriančiais vaizdais. Šiaip netaip įvyko tas 132 laiptelius ir tikrai vertėjo. Vaizdai atimantis amą. Tikrai nerealu. Pats švyturys yra 29 metrų aukščio, o virš jūros lygio jisai iškilęs net 78 metrus. We'll be right back.
Pasižvalgius po Neringą, Goda skuba atgal į Klaipėdą, kur jos jau lūkuria vasaras Klaipėdoje leidžiantis muzikos prodiuseris Martynas Tyla. Martynai, visą dieną aš praleidau Neringoje, Nidoje, grožėjausi tobulais vaizdais ir man labai smagu, kad aš tave sutikau čia Klaipėdoje. Taip. Pakviečiu tave į pasimatymą su manimi. Oi, bus riesta man. Noriu pakviesti į Klaipėdos vieną išskirtiniausių vietų Meridianą pavakarieniauti. Puiku, nes tai yra simbolis pačio miesto Klaipėdos. Tą Meridianą turbūt atsimename nuo vaikystės, mūsų tėvelį atsimena ir didelis malonumas man bus apsilankyti. Taip, o tu vasaras visas praktiškai leidi Klaipėdoje, taip? Aš jau turbūt kokį 15 metų, kada man teko dirbti Klaipėdos mieste, irgi pakankamai ne vienus metus. Tai vėliau vėl grįžau į savo gimtąjį Vilnių ir dabar tokia kaip tradicija yra, kad mes visas vasaras, kaip sakau, savo kontorą, savo ofisą visą laiką iškeliame prie jūros į Klaipėdą. Žodžiu, puikiai derinate pramogas ir poilsį vienoje vietoje. Poilsis jisai visą laiką, kaip aš sakau, yra toksai slidus dalykas, nes ilsėtis galima ir dirbant, ir dirbti galima ilsintis. Tai visą laiką, kaip sakau, bandom tą suderinti. Be abejo, vasarą, sakysim, prie jūros yra ką veikti, galima daug ir pramogauti, žaisti, parkai yra Klaipėdoje. Kaip supratau iš tavo kalbos, kad jūsų šeima mėgsta tokį aktyvų poilsį. Taip jau susidėliojo gyvenime, kad judėti man yra be galo kažkaip malonu, man patinka. Kiekvieną rytą mes turime arba į sporto salę, arba su rolikais važinėjame. Tada, sakysime, dirbi darbus. Važiuoji prie jūros, irgi dirbi darbus ir jeigu turi laiko, ne tai, kad turi, bet stengiuosi irgi beveik kiekvieną dieną važiuoti su vandenlentėm plaukioti, tai darau irgi jau 5 metus, tai kažkaip man viskas gaunasi, viskas spėjo ir niekur nepavargstu. Tai ką, nieko nelaukiam, keliaujam, prisėsim, pavalgysim skaniai ir pašnekėsim. 1948 metais Suomijoje pastatyta barkentina Meridianas 20 metų plaukiojo jūromis kaip mokomasis burlaivis bei tarnavo ugdant būsimuosius jūreivius ir kapitonus. 1968 metais laivas buvo nurašytas, tačiau tuo jo istorija ne tik nesibaigė, bet pasuko nauja vaga, kuri lėmė, kad Meridianas tapo neatsiejama Klaipėdos miesto kraštovaizdžio dalimi bei uostamiesčio simboliu. Laivas buvo prišvartuotas prie Danės upės krantinės ir 1971 metais jame pradėjo veikti restoranas, kuris dar ir šiandien klaipėdiečiams bei miesto svečiams kelia nostalgiškus prisiminimus. 2014 metais laivas buvo atstatytas, o interjeras skiriasi nuo buvusiojo erdvių išplanavimo, šviesių koloritu bei skirtinėmis detalėmis ir aksesuarais. Bet svarbiausia čia – puiki virtuvė. Todėl labai dažnai visiems norintiems pritrūksta vietų. Pirmasis patiekalas, kurį ragaus Goda su Martynu, tai šaltasis užkandis, tuno tartaras, austrė ir laukinis ešerys. Prašau, kaip čia prabangiai. Ačiū labai. Čia austrė, kaip suprantu, ir tartaras, taip? Ir tuno tartaras, austrė ir laukinis ešerys. Ačiū labai. Labai dėkui. Nu, klausi. Vat ką reiškia pajūrys? Ešerys. Skanaus. Aš žinau, kad tu esi gurmanas, nes jau tavo Neringa. Tai šefų šefė. Yra tas dalykas. Kuri tave lepina įvairiausiais įmantriausiais patiekalais ir čia jau nepaslaptis pusė Lietuvos. Ir dar kitas dalykas yra tai, kad aš dar esu ir toks pakankamai aptarnavimo žinovas, nes mano tėtis, jisai restoranuose daug metų pradirbo ir aš pats užaugau restoranuose. Ne taip padėtas įrankis, ne taip padėta lėkštutė, aš žinau, ką pasakyti ir ką pataisyti. Tai gerai, skanaus, paragaujame. Martynas Tyla jau eilę metų tituluojamas vienu garsiausių muzikos prodiuserių Lietuvoje, kuriuo atstovautų atlikėjų sąraše ir Egidijus Dragūnas Sel, ir Donatas Montvidas, ir Monika Linkytė, ir daugelis kitų žinomų Lietuvos atlikėjų. Prodiuseris atviras. Šiais laikais tapti žvaigžde daug paprasčiau nei anksčiau. Internetas suteikia neribotas galimybes. Martynai, tu esi vienas didžiausių žvaigždžių kalvių Lietuvoje. Sakyk, ar paprasta čia tapti žvaigžde? Žvaigždės tik danguje. Na, žinomu žmogum, persona matomu, išskirtiniu.
Manau, kad šiai dienai taip, jų jais tapti yra įmanoma ir ypač, kad mes turime dabar tokią internetinę erdvę, daug atsiranda youtuberių, taip vadinamų ten internete žinomų kažkokių tai platformų kuriejų ir taip toliau. Aišku, kad žmonės darosi žinomi. Ir aš pat pastebiu, kai kada, kai mano dukra, sakysime, sako, o žiūrėk, čia tas youtuberis ar dar kažkas, aš tai nežinau, jie žino. Tai ar jie žvaigždės ar nesunku kalbėti, bet kokie atveju yra jau žinomi. Na, o muzikiniam pasauliu, tai dažniausiai tu tampi tuo žinomu tada, kada tavo dainas pradeda dainuoti žmonės. Nu, ir kaip bebūtų, galbūt banalu, bet pasakysiu taip. Aš sakau, jeigu Palangoj Bastanavičiaus gatvėj tavo dainą dainuoja, tai tu jau žvaigždė. Ar daug sulauki žmonių, jaunų, talentingų, kurie kreipiasi tave, prašydami pagalbos? Aš visą laiką sakau, aš nesu tas auksinis berniukas, kuris gali sukurti auksą iš, nežinau, iš surūdijusio kažkokio plieno. Ne, bet žmonių, kurie kreipiasi, taip yra, bet tai, tas kreipimas jis būna, aš kaip visą laiką sakau, neapmastytas ir neapgalvotas. Sakysim, o jūs galite man padėti, o jūs galite man patarti. Man pačiam teko ne vieną kartą užsienį ir su atlikėjais kreiptis į leidybinės firmas, į didžiulius, kaip sakau, bosus, kurie lemia tikrai labai daug muzikiniam pasauliu, tai jiems turi parodyti savo produktą. Ir jeigu tu to produkto neturi ką parodyti, tai geriau tu jų netrukdi. Tu turi dvi galimybės, geriausiu atveju trys. Tai reiškia, tu turi atnešti pilnai įrašytą dainą. Man neįdomu, kur jinai įrašyta, neįdomu, pas ką įrašyta ir su kuo jinai įrašyta. Mes norim išgirsti tą produktą. Vieną kartą davei paklausyti, jeigu tau savo, kad neblogai, galimai tu turėsi antrą šansą. Nu ir jeigu po antro šansų tau nėra žodžio, taip geras, mes turim kažkokių tai minčių ir galvojam su taim, ką nors padaryti, tai žinau, kad trečią kartą dažniausiai nebebūna. Ir tą mes susitikinom būdami ir užsienį, kada tau sako, jūsų labai geras atlikėjas, jis puikiai dainuoja, puikiai šoka, puikiai atrodo, bet mes dar tokius penkis turime. Bet dar būtų gerai, kad jisai kalbėtų arba dainuotų tokia ir tokia kalba. Ir va čia atsiranda esminis dalykas, kad koks bebūtų talentas čianai, tenai reikia turėti dar daugiau, jeigu nori išeiti į pasaulį. Man tai yra visas paprastas dalykas. O žvaigždė galima patapti dabar ir Lietuvoje. Ir kaip užsienyje kalba, tie žmonės, kurie dirba su muzika, sako, mums nebereikia, kad jūs atvažiuotumėt pas mus, mums nebereikia su jumis šnekėti. Mes matome, ką jūs išleidžiate, mes matome, kokius jūs klipus išleidžiate, mes paklausom jūsų dainas. Ir jeigu bus tai, kas mus tikrai labai sudomins, mes jūs pasikviesim. Tu dirbi ne tik su atlikėjais, yra ir koncertai, taip, yra ir renginiai. Viskas užsidarė. Kuo tu gyveni? Kuo aš gyvenu? Gyvenu iš tikrųjų tai tuo, kad galvoje verda įvairios mintys, įvairūs projektai, kuriuos dar norisi padaryti, suorganizuoti ir tu galvoji, kaip juos padaryti ir kas tai gali būti naujo, ar tai gali būti pridėtinė vertė, nes apie pinigus jau taip dažnai nebegalvoju, kaip anksčiau galvodavo, prisipažinsiu. Dabar yra minčių visokių, norisi kažką tai tokio padaryti, kas būtų, nu, ne taip kaip kitur. Šiai dienai, tai sakysime, mes tikrai dėl karantino labai pergyvenome dėl būtent festivalio Mama, kuris Kaune turi vykti. Taip, Mama vasara. Taip, Mama vasara ir džiaugiuosi, kad pavyko, tiksliau taip susiklostė situacija, kad iš Rugpjūčio paskutinio savaitgalio mes persikėlėme rugsėjo 1 savaitgalį, per rugsėjo 5 dieną Raudondvaryje šį kartą bus, kur visi praeitų metų nominantai, atlikėjai, beveik visi, atliks savo programas 20 minučių ir būtent buvo sugalvotas specialiai toks formatas, aš sakau festivalis, tai nėra koncertas, nors jisai vyksta vieną dieną, bet visi atlikėjai groja tik po 20 minučių. Ir praeitais metais turėjom tokių įdomių dalykų, kad scenoje atlikėjų yra padėtas elektroninis laikrodis ir laikas eina atbulinė data, 20 minučių. Tai neminėsiu vieno atlikėjo, kuris grojo daugiau kaip 20 minučių ir jam jau ten rodė ir taip, ir jau baigiam ir taip toliau ir jisai vis tiek nebaiginėjo. Tai tada garso operatorius paėmė ir taip, kaip sakau, tą potenciometrą, op, ir nuleido po dainos ir jis dar kažką bandė kalbėti ir jau kalba nebeišėjo. Ar skaičius žmonių bus ribotas ar ne? Ar saugotės? Tai skaičius šiai dienai oficialiai yra neribotas jau nuo rugsėjo mėnesio, tačiau siūlau visiems saugotis. Jeigu aš būčiau valdžioje, mūsų Lietuva dabar būtų turbūt uždaryta, taip lengvai niekas neišvažiuotų patostogauti. Visi vis tiek turėtų būti Lietuvoje ir čia suktis ratu. Tavo aktyvus būdas, bet kaip ir minėjai, tavo antra pusė puikiai įsitraukė į tavo koncertinę veiklą, vat, tą vat, kūrybinę veiklą. Aš visiems sakau labai paprastai, žinokit, mūsų
piniginės yra atskiros. Tai, ką jinai daro, jinai daro. Ką aš darau, tą aš darau. Ir kas įdomiausia, tik tai, kad mes būna, kad gal pasidalinam kažkuriais darbais. Būna, čia tau reikia važiuoti, ne čia tu važiuosi. Ten tavo reikalai, tu ir susitvarkai. Ten tavo reikalai, tu ir susitvarkai. Tai aš visą laiką šiaip esu tos nuomonės, kad šou versle savo antrą pusę dar negalima. Sunku. Taip. Bet tenka. Šiuo atveju, aš sakyčiau, kadangi gal dabar biškai tie darbai mūsų išsiskyrė, tiek ir jos, tiek ir mano, tai nėra sunku, žinok, iš tikrųjų galima suderinti, bet konfliktinių situacijų visą laiką būna, taip. Stingai. Apibendrinant, labai norėčiau, nežinau, tavo artimiausių planų, koncertų, renginių, atlikėjų naujų. Prisipažinsiu, dabar esu vieną nusižiūrėjęs, iš tikrųjų įdomų žmogelį. Pagyvensim, pamatysim, tai aš manau, kad tai savotiškas atradimas Lietuvoje yra. Jisai niekur nematomas, niekur nedaromas, bet būna tokie žmonės, kurie Lietuvoje pasislėpė. Jo. Ir iš tikrųjų kažkokia turi savitumą. Tai va, mes dar su juo pakalbėsime ir žiūrėsim, ar jisai nori su tą muziką ką nors daryti, ar tai jis daro tik tai savo malonumui ir tik tai laisvalaikiui. O toliau, tai be abejo, pagrindinis, tai dabar artimiausias dalykas, tai bus ta mama vasara, kuriai ruošimės. Tikimės, kad antroji banga net keliaus dar rugsėjo 5 dieną. Ir tikimės, kad tiek ir studentai, ir mokiniai, ir visas jaunimas galės tikrai pasilinksminti, nes tai šiais metais vienintelis, galima sakyti, yra didžiausias festivalis, vienintelis. Ir turbūt, kad iki naujų metų nelabai bus. Ir reikia suprasti, kad galimybę reikia naudotis, nes mes nežinom, ar mes tikrai galėsim spalį, lapkritį tą dalyką daryti. Tai va, tai tokie planai, o kiti planai, aš jeigu juos dabar papasakosiu, bijau, kad konkurentai, kai sužinos, pradės daryti kažką panašaus. Tai gal aš kol kas dabar nesakysiu. Pasilaikysiu komercinės paslaptis savo. Jo, bet galiu pasakyti, kad jų yra. Goda su Martynu dievina jūros gėrybės. Tai žinodamas, restorano Meridianas virtuvės šefas ruošia specialų karštą patiekalą, grilintą aštunkojų su moliūgų tyre, jaunosiom bulvėm ir jaunaisiais brokoliais. Ir prašom, pagrindinį patiekalą, tai būtų aštunkojų čiutuvai su moliūgų tyrė, jaunosiam bulvytėm ir jaunieji brokoliai. Gerai, labai ačiū, skanu. Pabandysim. Pataikęs su aštunkojų, viskas gerai, puikiai. Iš tikrųjų su maistu tai toks dalykas yra, aš manau, kad maistas tai turi būti kiekvienam malonumas. Ir tas malonumas, kaip pasakau, nukeliauja į skrandį. O kai nukeliauja į skrandį, tada yra arba gera nuotaika, arba bloga nuotaika. Labai paprasta viskas. Ne, man pakilo nuotaika, aš nežinau, ar nuo maisto, ar nuo pokalbio su tavim. Ir tau padėkoti už šiltą ir atvirą pokalbį. Ačiū, kad leidai prisiliesti ir prie muzikinio pasaulio, ir prie tavo asmeninio. Ir man tikrai buvo labai malonu. Ačiū tau, kad pakvietei. Nors turėčiau turbūt aš kviesti. Pasimatymas vykęs. Pasimatymas ir geros vasaros. Mano tobulas ir turiningas savaitgalis Neringoje baigėsi, o mes susitiksime su jumis kitą šeštadienį 10:30 per Lietuvos ryto televiziją.